tu pastebėjai, kad Lietuva vėl okupuota? Jokie jūs nebuvot ridikėliai, jūs kai buvot runkeliai, taip ir liko tais pačiais runkeliais. Gal iškirpsit, bet kuo didesnė jaunystėje buvo paleistuvė, tuo senatvėj geresnė davatka. Arūnai, dėl ko sysas? Jis mato, kad jo elektoratui tai nėra minusas matyti. Landsbergių šeimos atstovė atsistoja ir pasako tokią nesąmonę. Tai galiu pasakyti, arba kažkas Landsbergių šitoje šeimoje yra blogai su vertybėmis, arba su kažkino galva. Anatomijos buvo tokia vadovėlis, žmogaus anatomija. Ir tokia tie jaunutė matosi, kad mokytoja, mes esam pirmoji jos klasė po šito pedagoginio. Ir netėjo, pradėjo kažką pasakoti, įžanga, kažkas iš galo. Tai mokytoja, gal atsiverčiam, pradėkime nuo tų galinių paveikslėlių. Ten, kur jau praėjus. Kur ten nupiešti anatomija, vyriško, moteriško, lytinio organų. Gal mokytoja šitą praleiskim, pradėkime nuo tų galinių. Man asmeniškai iš tikrųjų geriau, kad mokytojas kalbėtų apie lytiškumą, negu man namie. Sveiki, mėly bičiuliai, prie mikrofono Vaidotas Beniušis, esame 15 min studijoje ir šiandien antroji tinklalaidė, kur aktualijas aptarsim ir įvertinsim su mūsų svečiais Arūno Valinsko ir Aurimu Peredniu. Sveiki. Sveiki. Sveiki gyvi. Tai porą savaičių nesimatėm, nematėm studijoje Arūnai tavęs, bet matėm labai antraštėse. Šventėt žvagulių, kas ten, vestuvių metinės, ar ne? Sidabrinis, 25 metai. Ir kaip? Smagiai, prisiminėm tą piršliavimo patį epizodą, tą centų istoriją. Prasidėjo, žodžiu, ten buvo du tokie įdomus rezultatai. Tai dabar vaikštantis Vakaris, sūnus Irenos ir Žilvino ir ta centų istorija. Tai. Bet man labiausiai patiko tose vestuvėse vienas, aš nesakysiu kas toksai vardu pavardė, bet labai labai gerai žinomas muzikantas, kuris mano labai geras draugas ir Žilvino. Ir jis pasakojo, sako, tu neįsivaizduoji, va čia prieš kelias dienas, prieš pat šitą atvykimą į vestuves, vienam renginį dalyvavau ir sutikau vieną tokį veikėją. Iš pradžių, sako, nepažinau. Su barzdėlė toksiai, su kepurė, paskui priejo, o pasirodo dalyvauja bendrai koncerte toj pačioj programai. Vienas taip pat labai garsus atlikėjas ir sako, aš apšalęs. Aš kai išgirdau, dėl ko irgi apšalau. Ir jis taip sako, į mane kreipėsi, o tu pastebėjai, kad Lietuva vėl okupuota? Rimtai. Sako, iš kur tu čia ištraukiai? O tu matai, kiek šitų vėliavų ukrainietiškų? Tau nieko nesako. Atspėkit, kas buvo tas, kuris taip sakė, Gytis Paškevičius. Pasirodo žmogus, kaip esu rašęs, kad jis ne tik tais vatnikas, bet visiškai nesugabintis mokytis iš savų klaidų. Ir tai ne klaida. Yra toks jo matymas, nes jis mato ukrainietiškas vėliavas Lietuvoje ir įsivaizduoja, kad Lietuvą ukrainiečiai okupavo. Man netelpa galvoj. Man netelpa galvoj. Tegul netelpa galvoj ir tiems, kurie ruošiasi eiti į jo koncertus. Tai gero klausimo. Jo, čia turbūt esam bendražygi ir palaikom visi kovojančią tautą, apie ją dar pakalbėsime, taip. Kaip... O šiaip savaitę, galiu pasakyti, tos dvi savaitės prabėgo taip ilgai, taip turiningai, atrodo, kad nesimatėm gerą pusmetį. Okay. Tai labai pasilgau ir jūsų, ir klausytojų, ir žiūrovų. Iš tikrųjų, praeitos tinklalaidės pabaigoje irgi prašiau mūsų mielų žiūrovų klausytojų palikti komentarus. Juos perskaitėm ir ne tik perskaitėm, bet ir įvertinom ir gavom 14 komentarų viešų, neviešų su prašymais palikti Aurimą Perednį, žinių radijo žurnalistą, pas mus kaip nuolatinį svečią, labai žmonėm patiko, Aurimai, tavo amplua, tai esu labai laimingas, kad pavyko tave prikalbinti ir matysime tave dažniau. Liaudis pakvietė. O gal po šios laidos bus laiškeikėt, palikit tik Perednį. Nereikia to Valinskai. Ne, tada reiktų keisti pavadinimą. Valinska žino laidą, tai tada jau kaip žinai. Jo, tai rašykite ir toliau komentarus, tikrai lauksim, vertinsim, bet aš žinau, Rimai, tau tas sprendimas nebuvo lengvas ir ne tik dėl didelio užimtumo ir dirbi tikrai žinių radijų, turi dar Delfiją laidą ir vaikus tris auginis šaunius, bet ir dėl to, kad mes esam su ne vieną valandą diskutavę apie žurnalisto vaidmenį, apie žurnalistikos vaidmenį ir laikomės to požiūriu, kad nu žurnalistui geriau uždavinėti klausimus negu atsakinėti, kad kartais savo nuomonę irgi verta pasilaikyti savo, vengti tų aštrių epitetų. Tos senosios mokyklos
Panašiai diskusija, tarp kitko praeitą penktadienį, žurnalistai apie tai diskutavo viename iš Vilniaus barų, paviljone buvo šviesaus atminimo Romo Sakadolskio forumas, kur irgi mūsų bičiuliai pažįstami Skirmantas Malinauskas ir Edmundas Jakilaitis šiek tiek susikirto tą temą. Kaip tu, Aurimai, tą suvoki žurnalisto vaidmenį ir dar aš turiu paklausiu, ar yra iš tikrųjų tema ir bėda, kad pas mus kai kurie žurnalistai tampa, jeigu ne propagandistais, tai bent aktyvistais. Ne, visą laiką tas svarbu atskirk, žinai, faktą nuo nuomonės ir pas mus labai tas suplakama. Ja. Tai vienas dalykas, aišku, kai tu eini į su savo pozicija kažkokį vat, podcastą, kaip tavo, vat, tai tu jau tą poziciją kažkaip nori, nenori pasakai, ar apie mokytus, ar apie Žemaitaitį, ar dar kažką, ir tada jau rizikuoji tuo, na, neutralumo, sakykim, grėsme tam tikra, kur tu iš karto kaip... Nes mano įsivaizdavimu žurnalistas, vedantis aktualių laidas, turėtų būti kažkas panašaus į teisėją futbole. Nu, kuris neturėtų pasakyti, kad man čia patinka Ronaldo, man nepatinka tas, reiškia... Jeigu nėra papirktas. Tai, jisai teisėjauja varžybose, tai aš manau, kad aktualių laidose mes irgi tam tikrą prasme kalbindami pozicijo, poziciją teisėjaujam tose varžybose. Jo. Dabar, ar gerai, kai mes ateinam vat, su savo nuomonė, aš pats nežinau, bet kartais noris gal psichoterapiškai išsišnekėti ir lengviau pasidarys. Žiūrovai sako, kad gerai, bet jo, tas požiūris tikrai yra. Nu, yra kolegų, kurie Facebook'uose ypač leidžia savo daugiau, su vienais politikais paflirtuoja, kitus pakoneveikia. Nors Facebook'as yra ta pati viešoji, sakysim, na, sklaida, tai šitoje vietoje, aš manyčiau, kad yra žiniasklaida, tik man tai dar įstatymiškai ne visiškai visi, sakysim, taškai sudėlioti, kad būtų pripažinta 100%. Bet didžiausia problema, žvelgiant iš šono, nes mes irgi būdavo per dviračio šou, dar su Vytojom, žinatelis, dar kaip Baltijos televizijoje dirbom, tai mes dažnai gaudom tokių priekaištų, kaip čia jūs taip gali. Tai, nes nemaža dalis žmonių žiūrėdavo dviračio žinias kiekvieną dieną, taip pat rimtai kaip panorama. Taip, buvo faktas. Wow. Ir po to pradėjo aiškintis, ar mes žurnalistai, ar ne žurnalistai. Andrius Tapina, žurnalistas ar visuomenininkas. Suprantat, šita riba šiais laikais yra pavojingai įsitrynusi, nes dažniausiai mes girdime, kad ir žurnalistų, bet ne analizę, kai jie rašo kažką, o tiesiog komentarą. Nuomonė. Tai. Nuomonė, komentaras. Ir ta riba, kai išsitrina, tada yra labai labai pavojinga tą visą dalyką daryti, bet matyt, mes tikrai niekada nebegrįšime prie tos grinuosios žurnalistikos už tai, kad ir technika vystosi, ir galimybės, technologijos, ir tas toksai žandaras, kuriam mes atstovaujomės. Aurimas jisaigi ir tyriamąją žurnalistiką, galim sakyti, yra daręs ir daro tą rimtąją. O čia tai, kad mes darome, yra ir žurnalistika, ir nuomonės išsakymas. Tai. Viskas bendrai. Taip, na, jo, tas dabar angliškai media personality yra toks terminas, žiniasklaidos asmenybė. Bet šiaip aš vis tiek galvoju, kad nėra labai gerai, kai žurnalistas, žinai, gal taip ir tiesiai nerašo, už ką jis balsuoja Facebook'e. Bet gali suprasti. Bet gali suprasti. Iš to dažniausiai, ko jis nemėgsta, ką jis kritikuoja, gali suprasti, ką jis mėgsta. Tai vat už tai, tarkim, yra žymiai daugiau reikalavimų tiems žmonėms, kurie dirba LRT sistemoje ir jeigu jie, sakysim, yra oficialus veidas, skaito žinias ir taip toliau, jie negali savo politinių pažiūrų reikšti, kad ir savo Facebook'e kaip nuomonės. Jiems yra draudžiama pagal kontraktą. Tam pačiam BBC jo. Standartas panašus. BBC taip. Standartas yra be galo aukštas ir aš dabar prisiminiu, mes, kai vadovau BNS redakciją naujienų agentūrą, aš sakyčiau, nešališkumo irgi standartas milžiniškas. Mes esam diskutavę, šiaip labai fainas diskusijas turėjom, irgi svėrėm tos dalykus su visa... Tris susirinkimus turėjom su visa redakcija ir buvo dar vienas konkretus atvejis, konservatoriai daro tokį dalyką kaip pirminius rinkimus, kai demokratijos šventė. Demokratijos šventė vadinama, kai gali dalyvauti ir ne partijos nariai. Ir buvo mūsų bendruomeniai, kai kurie žurnalistai, kurie ėjosi ir fotografavosi, nu mes redakcijų priėmėm sprendimą, kad ne, čia jau yra ta riba, kai tu parodai, kad nu, tu esi, žinai, konservatorių simpatikas ir tu to viešai nedaryk, bet irgi. Turėjom diskusiją, turbūt vienareikšmės atsakymo nėra, bet kolego šokim tada gal nuo mūsų cecho į aktualijas ir jeigu pasitikrinau šyri dar, jeigu Google arba dirbtinio intelekto paklausė, apie ką nemandagu klaus, tai yra visi mini religija ir politika, pabūkim nemandagu, šokim pirmiausia gal į politiką, paskui religiją šiek tiek. Gerai. Ir vakar mūsų portalas sulaukė labai didelio skaitytojų antplūdžio, paskelbėm kelis mėnesius vykdytą tyrimą apie komunistus Lietuvos Seime.
Aš pamenu, kaip mes tarėmės, kad reikia tam skirti ir laiko, ir išteklių, nes tikrai na, gana brangus darbas visom prasmėm. Sakėm, nu, apie Nausėdą paskelbtą. Turim šiek tiek neoficialių duomenų apie kitus. Nu, mūsų darbas paviešint, gal nevertint, vertins visi pagal savo supratimą, pagal savo šeimos istorijos ir panašiai. Bet kas mane nustebino, kad vat, kai kolegijų ratė Seimo koridoriuose pričiupo jau tuos žmonės, perskaičiusi jų bylas, nu, kaip unguriai. Kaip unguriai, kažką atsimenu, kažko neatsimenu, kitus merkė, staiga tokia amnezija ir tada na, tas tokio, žinot, karjeristo, komunisto įvaizdis dar labiau susipriedavo. Jūs kas nors nustebino iš tų pavardžių ar iš elgesio tų žmonių? Elgesys mane nenustebino, jis mane, tiesa, šnekant, jisai gerokai pribloškė. Nes galima elgtis taip, kaip savo laiku elgėsi Česlovas Juršėnas, kuris neneigė, taip, buvau. Buvau propagandistas, sako. Buvau propagandos, netgi viens iš vadovų. Ir buvau, dirbau, atsiprašau ir padėjo tašką, viskas. Nausėdos tašką priverstinai padėjo irgi atskleisti dokumentai. Jam, kaip sako, man net palengvėjo. Aš suprantu, kad jis sėdėjo laukė, kad anksčiau vėliau išlys. Išlindo, nu blogai, bet ačiū Dievui, kad išlindo ir dabar ramu. Bet šitie po Nausėdos istorijos, jie nejaugi jie bejojo, kad tie dalykai iškils į paviršių. Ir man, aš apie juos visus galiu pasakyti vieną dalyką. Kai ten kažkas pasivadino, mes buvom tiesiog tokie ridikėliai. Mes iš išorės buvom raudoni, o viduj buvom balti tokie. Targamatė žodžiai. Galiu pasakyti, jokie jūs nebuvot ridikėliai, jūs kai buvot runkeliai, taip ir liko tais pačiais runkeliais. Runkelis ieško ko? Kuo sotesnės dirvos, kad galėtų tarpti ir bujoti. Ir jam visiškai tas pats, ar tai prie komunistų, ar tai dabar, ar per sąjūdį, dar kažkur. Ir labiausiai tai mane nustebino pats didžiausias moralistas Masiulis, kuris visus ten ir gėdydavo ir visą kitą, ir sakyti, čia taip ir taip. Iš tiesų jis vyniojasi kaip ungurys, bet didžiausia problema, kad nemažai daliai kalbant, aš prisiminiau toks yra žanras, toks distopija, ta prasme, alternatyvi istorija. Ir aš taip pagalvojau, jeigu būtų ta istorija nutikusi ne taip, kaip nutiko, o susirikiavę ir susiklyjavę taip, kad Lietuva dar tebe būtų, nedaug Dieve būtų taip nutikę, tebe būtų Sovietų Sąjungoje, tas pats Masiulis būtų buvęs puikiausias ateizmo dėstytojas, pats, reiškia, partinės struktūros aktyvistas ir nereikia aiškinti, kad čia dabar tiesiog jis yra prisitaikėlis kaip visi iš šitų 20-ties, absoliučiai visi. Ir jie dabar sėdė Lietuvos, nepriklausomos Lietuvos Respublikos parlamente, Seime, ir aiškina, ir tada, kai paklausė jūsų žurnalistė Juratė, kad kaip čia vertinat Nausėdą, oi blogai, blogai, o kaip prie paties, suprato, kad įlipo į labai didelę, didelę karvės šūdo balą pats. Ir tada sėdi ir kaip paksas tapšnoja ant savęs. Ir, ne, ne, tai aš nebuvau. Aigi buvot. Ai, tikrai buvau. Nu, buvau, tada buvau. Ir ten kažkas ten ridikėliai, burokėliai, nežinau. Man tai iš tiesų toks dalykas, ne tai, kad nedaro garbės mūsų Seimui. Man tiesiog normaliai, kaip žmogui, kaip buvusiam politikui, tik gėda stebėti, nes tas pas Masiulis dirbo ir mūsų kadencijos metu. Tai. Oi, koks tai buvo šventuolis. Tai yra, va čia yra šiuolaikinis pats bjauriausias Moljero Tartiufo pavyzdys. Šventeiva, kol nesužino, kad yra visiškai. Aš kaip sakau, apie tokius žmonės gal iškirpsit, bet kuo didesnė jaunystė buvo paleistuvė, tuo senatvėj geresnė davatka. Aurimai, šiaip, kaip tau ta istorija? Žinai, aš gal kažkaip irgi vakar pamačiau tas reakcijas ir laikausi nuomonės, kad visada sistema arba žmogų atskleidžia ne klaida. Reakcija į klaidą. Iš esmės reakcija į klaidą, kaip žmogus reaguoja. Absoliučiai taip. Jisai marškinius paskutinius maunasi, sakydamas, koks aš čia, žinai, jūs kalti, kitas kaltas, bet aš nieko blogo nepadariu. Aišku, ta, vat, prisiminė Arūnas Juršėno reakciją. Nu, pasakė, buvau propagandistas, dirbau nu, okupaciniam režimui, atsiprašau, tai buvo, dirbau Lietuvai dar vienas iš jų partijos vadų kažkada, tai ar ne knyga. Ir tuomet dirbome Lietuvai. Tai. Bet kita vertus, na, sakau, man dar atsimenu, kaip žurnalistas pasimdavau, dabar nežinau, paskutiniu metu seniai tą dariau, bet pasimdavau biografijas politikų. Pasiimi Seimo narių biografijos. Kaip taisyklė, visos Arūnai ir Vaidai prasidėdavo nuo
90-tų metų. Atrodo, žmonės gimė 89-tų gruodžio 31, nes jų biografija visa prasideda, reiškia, nieks. Nu, suprantu, žmogiškai gėda gal apie tai kalbėti, jeigu dar toj dešinesnėj stovykloj, tai tu rizikuoji ir surinkėjai, žinot, susipykt, konfliktą turėti ir neaišku, kaip atsakyti tuos klausimus. Kita vertus, man atrodo, vėlgi, aš gal truputį tokios minkštesnės būčiau nuomonės šiuo atveju, kad, na, kategoriškai mes juos dabar nulinčiuokim, nubauskim, išmeskim iš visokių ten viešų reikalų. Man atrodo, žinot, labai priklauso nuo reakcijos. Bet jeigu žmogus normaliai sveikai reaguoja į tą dalyką ir pasako, nu, žinai, buvo taip, nu, tiesiai, žiguliuką norėjau nusipirkti, žinai. Nu, būta. Tarp kitko, Kestas Masiulis pasakė, 11 kvadratų būte gyvenau, reikėjo didesnio būto. Tai Nausėda irgi prisipažino. Nu, norėjusi su atesnės ateities ir geresnio mokslininko gyvenimo. Nausėda, gal ten, žinai, buvau jaunas durnas jaunas. Kažką nu, tai iš taip, serijos. Taip. Nu, tai irgi, sakykim, galima suprast. Bet kas man truputėlį nepatinka, irgi kaip žurnalistui, man atrodo, kartais mes, žinai, pasiemam, nu, kokį čia Marcinkevičiaus eilė raštuko du stulpelius, parašytus ten, žinai, okupacijos šlovinimui ir sakom, pažiūrėkit, koks gėdingas niekšas buvo tas Marcin. Negalima taip irgi pagal vieną stulpelį viso žmogaus nurašyti, žinai, nubaus, nulinčiuot. Tai man va tas truputį perspaudimas, kad kartais mes pagal vieną eilutę, žinai, kažkur pasakom, kad šitas žmogus niekšas irgi nelabai iki galo teisingai. Čia, žinai, čia ir apie Vincą Kudirką ir turbūt iki Vytauto Didžiojo galėtum nueiti, jeigu jau taip. Pagal dabartinį moralinį kodeksą, dabartinės visuomenės moralinį kodeksą daug ką vertintum, dėl nulinčiavimų sutinku ir ką aš pradėjau. Turbūt vis tiek, visi mes vertinsim skirtingai, aš galiu didžiuotis, kad mano tėvai nebuvo komunistai, tai ačiū jiems už tai, bet tame nėra jokio kažkokio mano nuopelno. Mano irgi nebuvo, bet gal dėl to, kad tai buvo paprasti, žinot, buhalteris, elektrikas, nu, kaip sakyt, aukštesnėje lygoje būtų žaidę, gal negalėtų. Buhalteris jau atsakingos pareigos. Nu, bet buvo, jeigu, sakyt, kiek pasakojo, buvo Vilionių, atsisakė, tai tuo galiu didžiuotis, bet sakau, čia nėra mano jokio nuopelno, yra šeimų, yra įvairių pasirinkimų, sutinku, kad, žinai, keli šimtai tūkstančių buvo, tai čia ne apie nulinčiavimą, bet apie atrodo, reakciją ir apie skaidrumą. Gerai, gal kalba. Kad tas romėnų posakys, žinai, kad žmonės nežinantis istorijos visada būna vaikai, ką paskui Basanavičius Aušros šūkių pasiėmė. Aš manau teisinga, kad mes tą sužinom ir kad teisinga, kad jūs tą darot, šaunuoliai žurnalistai. Tik sakau, kartais iš to, žinai, labai tokį padaryt žmogui, žinai, bausmę visam gyvenimui. Man labiausiai papiktino tie, kur dar stovėdami Seimo tribūnoje, jie vos nepiktinosi, kaip jūs galite klausti, taigi taigi, kodėl nėrašiu? Taigi nebūtina. Ir jisai piktas žmogus, jis piktas, kad paėmė jį, ištraukė kaip aklą kačiuką ir parodė. Žiūrėk, matai, tugi buvai, nu ir kas, kad buvau. O tai, ir aš žiūriu, to pikčio lavina eina. Tai šitoje vietoje, ko gero, gražiausiai vis dėlto išsisuko išgirdęs tą klausimą ir tą faktą, tai Sysas, kuris, nu taip, nu tai, nu ką, prišnekino, bet jis jau bent, sakysim, nebuvo piktai, bet nuo širdžiai, na, buvo, tai ką dabar, o tie kiti, kur ten, jo. O Rūnai, dėl ko Sysas? Jis mato, kad jo elektoratui tai nėra minusas matyt. Suprantat, vat, vėlgi, šitą informaciją, kiekvienas taip. Galvoja, kaip bus panaudota jo po metų rinkiminiai, ten, žinot, ir iš tikro tom Seime jau vakar sklandė versijos, čia Ažubalio projektas, čia, žinai, vat, tos konservatorių grupės, kuri nori su liberalės. Čia galima palyginti panašiai kaip su čekiukų skandalu, kad parašė, galvodami, neringoj vieną pakišti po mikroskopu, kada paskūsiu, pamatysi ir jis yra toliau taip, kad gavo per kepurę visos be išimties partijos. Tai nežinau, kas čia inicijavo tą dalyką, bet kaip ir čekiukų skandale, visiems aš manau, blogai. Vaidas pasakytų, kad inicijavo, šiaip labai paprastas čia, joks sofistikuotas tyrimas, paėmė žmonės, nuvažiavo į archyvą, apskambino laikui imlu, bet apskambino, nežinau, 100 žmonių ir turi rezultatą. Nusprendė, mes aš atsimenu dar tą pasitarimą. Gerai, judėkim toliau, minėjau, dar pakalbėsim ir apie religiją, ir apie bažnyčią, turbūt atsispiria nuo tos sovietmečių temos, aš manau, biškį bažnyčią pakritikuosim, bet vertinant tą laikotarpį reikia prisiminti bažnyčios vaidmenį, didžiulį vaidmenį priešinantis komunizmui ir tokios asmenybės, kaip Sigitas Tamkevičius, Nijolė Sadūnaitė, tai yra pasaulinio masto istorinės asmenybės, ne tik Lietuvos. Kazimieras Vasiliauskas, monsinjoras, taip. Aš prisimenu pats, prieš atvykstant popiežiui pasauliui, rašiau rašinius apie Sigito Tamkevičiaus veiklą ir visam pasaulyje buvo labai skaitomi ir matomi. Bet kartu prisimenu iš savo vaikystės, kaip klebonas per mišes agituodavo per pamokslą už Krikščionių demokratų partiją. Jeigu ne, tai bent jau už Tėvynės sąjungą. Gal dabar mažiau to? Ne. Yra?
Kaip dažnai bažnyčiai lankais? Aš nelabai, aš esu tas laisvamanis. 2008 metais, kai mes išėjome į antrą turą su Antanu Matulu, tai tuomet buvo konservatoriai oficialiai, beveik oficialiai, na, be spaudų, be nieko, bet aš girdėjau, kad buvo kreiptasi į bažnyčios hierarchus. Ir netgi turėjau įrašą, kur buvo aiškinama per pašitas, per pamaldas, per mišės, kad balsuokit nors už patį velnę, tik tai ne už Valinską. Jie tai darė. Tai yra faktas. Ir kad jie kišasi ir visuomet kišis. Tai yra faktas ir nereikia to neigti. Kaip, ir politikai turbūt to naudojasi. Be abejo, jokios abejonės. Kaip to, Aurimai, aš sakyčiau, jo, vienas yra agitacija, kas turbūt, nu, vis tiek, jau tas atskirimas bažnyčios politikos įsivaizduotų. Nu, matai, Vaidai, aš taip jau gavosi, kaip sakyt, nepasirinksi tėvų, nepasirinksi vaikystės, aš užaugau religingoj šeimoje. Taip. Nu, taip gavosi. Taip gavosi ir aš ir dabar einu tankiau į bažnyčią. Ir šeima, ir ten, žinot, krikštas, birmavojimai, pirma komunija, visa ta tradicija. Dėl to, kad bažnyčia kišasi į viešą gyvenimą, į politiką, tikrai to yra. Čia, žinai, neslėpkim, daug, ar tiesiogi, manai? Ar ne, tai to yra. Net ir dabar labai akivaizdžiai įvairiom temom ir net nežinau, ar net nėra statoma galbūt ant kai kurių prezidentinių kandidatų. Nu, viešai galbūt ne, bet taip, žinai, su tokia aliuzija. Yra tų, ką turim tai bėgėlė? Aš manyčiau, kad labiau gal ant bėgėlės yra kai kurių. Aš nemanau, kad tai yra visos struktūros pozicija, bet kai kurių dvasininkų, teisnių, manau, kurie viešai ar neviešai tą daro. Dabar, šiaip, tai, ką tu pradėjai, kad bažnyčia, žinai, tam pasipriešinimo, žinai, vaidmenį suvaidino, tai irgi akivaizdu. Aš pats, kai buvau mažas vaikas, pamenu tokį epizodą kardinolui Sladkevičiui. Būnant Kaišiadoryse, aš buvau mažas vaikas, patarnavau mišioms ir ten, nu, kokie 7-8 metai, vyras prieina prie mane, sako, pakviesk vyskupą, žinai. Mhm. Aš nuinu, pakviečiu vyskupą ir man įstrigo tie žodžiai to vyro, sako, Roką suėmė, pasakykit, žinai, ten Sladkevičiui, Roką Puzoną, dabar Merkinė ar Žežmariuose buvo klebonų, tai mes dar kažkaip bendraudom, tai man toks įsirėžė, žinai, toks, va, Roką suėmė. Tai, aišku, ta bažnyčia visokia turbūt yra ir visokių kunigų yra, kurie yra idėjiniai. Tikrai yra tokių pažįstų. Yra tokių, kurie, nu, žinot, turtai, karjerizmas ir spalvos ten visokio sutanų ir kiti dalykai rūpi labiau. O hierarchija, Aurimai, kiek tavo nuomonėje per daug, va, į tuos visus LGBT lytinį švietimą Stambulo konvenciją, jie turėtų, žinai, kas. Arba paklausiu taip, kas yra religijos laisvė? Ar čia yra laisvė tiesiog mišės ataukoti ir apygas, ar jie nu, turi teisę? O čia Vaidai nuo žmogaus, aš manau, priklauso. Jeigu žmogus supranta, kad tavo misija išgelbėt pasaulį ir tada jau viską daro, kad tą padarytų, tai tikrai taip nu, apsėda tos idėjos ir atrodo, kad aš čia privalau vienintelis kovot, kaip kryžiuoti, žinai. Bet viskupai gali, žinai, pas prezidentą, premjerą sakyti, čia Stambulo konvencija blogas dalykas, nepriminėkit. Ar jie čia turėtų lobistais užsiregistruoti ir, nežinau, naudos gavėjas. Man atrodo, kad jie pirmiausia turėtų pasižiūrėti į veidrodį, patys į save ir kalbėti ne apie Stambulo konvenciją, o apie problemas, net ir to paties lytinių klausimų ir išnaudojimų bažnyčioje, sakysim, tų nepilnamečių. Tas skandalas, kuris dabar kilo Belgijoje praktiškai beprecedentis, aš manau, kad kiekvienoje valstybėje šito dalyko yra tiek daug, kad mes net neįsivaizduojame. Problema ta, kad tik tais vienetinėse valstybėse, kaip dabar Belgijoje, tai iškyla viešai į paviršių. Lietuva išlieto vienas kitas atvejis, bet akivaizdu, kad Lietkalnio viršūnė mes kokius matom. Taip, dešimtoji dalis paviršiuje. Lenkijoje, toj pačioj katalikiškai šaly, koks buvo didžiulis skandalas tiesiog nesuvokiamas. Ir nieko jie kažkaip išgyveno ir nelabai ką keitė. Nors, aišku, aš prisiminiau tas Vatikanogi dabar, žinai, ar bažnyčia turėtų kištis su kažkokia politinė pozicija. Vėl, nu, pasižiūrim, kaip Vatikanas dabar išeina su pozicija tokia, žinai, irgi politinė. Šiaip, kalbėkim tiesiai, popiežius apie karą ne pirmą kartą nusikalbėjo ir, na, tikrai įžeidė turbūt mus kaip. Tikėkime, kad jis nusikalbėjo iš senatvės ir nesuvokimo, negu tai buvo sąmoningas. Man tai panašiau, kadangi tai daro ne pirmą kartą, kad jis, tai yra jo mąstysena, kuri atsispindi jo kalbose. Jis bando ją prilaikyti, bet jinai išlenda, nes tai jis įtikino širdžiai. Čia lygiai taip pat kaip Gytis Paškevičius, sako, matai, okupuoti mes esam. Aš taip ir irgi šitie. Manau, kad tai yra, galbūt, aišku, žodžiai ten išimti iš konteksto, jie nuskambas. Priminkim žodžius, gal ne visi girdėjo. Bet iš esmės tai, ką Vatikanas viešai netgi sako, kad nu, jų tikslas sustabdyti kančias, kad jų tikslas vis tiek susodinti prie stalo ir tą diplomatiją, kuri realiai, nu, aš manau, net ir
popiežius, kiek aš skaitau apie jį, jis iš esmės mano, kad blogai, kad jėga sprendžiami konfliktai. Nu, tokia žmogaus laikysena. Bet kai jis kalbėdamas su rusų jaunimu paaiškina, duoda pavyzdžius kaip Petrą I, į kurį lygiuojasi dabartinis Putinas, rusų fašistas, Jekaterina II, kuri buvo būtent tų idėjų, sakysim, plėtėja imperializmo įgyvendintoje, ir jam tai yra teigiami pavyzdžiai dabartiniam kontekste. Tai yra ne tik, jie puikiai išmano istoriją, juos tenais moko visai, netgi interpretacijas ir pagal vakarietišką modelį, pagal rytų ir taip toliau, jie puikiai žino. Ir jis ne pirmą kartą būtent laikosi šitos pozicijos, vadinasi, jis ir šitam pritarė. Jis yra labai aiškus, labai tvirtai viduje esantis kairiųjų pažiūrų. Aš sakyčiau, ir kontekstas yra šiek tiek dar... Iš kur jis atėjęs, iš Argentinos, taip, iš tos... Ir ne tik, jo, tai viena vertus jisai yra iš ten, bet kita vertus, aš manau, kad ir kaip mums nepatinka, bet tai, ką jis išneka, atspindi ir tas pasaulinės tendencijas, kad 2/3 tikinčiųjų gyvena nebe vakarų šalyse. Ir bus po kelių dešimtmečių 3/4, tai yra jis atstovauja ir tą nuomonę, tik 1/3 pasaulio šiaip jau taiko sankcijas Rusijai ir didelė dalis katalikų jau nebegyvena tose šalyse. Pakalbėkim trumpai apie Lietuvos reakciją. Lietuvos diplomatinė tarnyba gavo pylos, kad nereagavo iš pradžių į tai. Paskui išsikvietė nuncijų, bet kai išsikvietė vėlgi padarė, tai tyliai, Tarūnai pats gerai irgi žinai diplomatinį protokolą, tu gali išsikviest ir paskelt pareiškimą arba gali nutilėti. Tai šiuo atveju nutilėjo. Bijom šiek tiek dar popiežiaus kritikuot, kaip valstybė. Popiežiaus kritikavimas jisai nėra kaip asmens. Tai yra kritika Vatikanui. Valstybės vadovui. Taip, valstybės vadovui, bet yra Vatikanui ir tu kritikuoji ir savo įvaizdį gadini ne tik Vatikano akise, bet ir tų tikinčiųjų, kurie aklai tiki šventojų tėvo, šventojų sostų, kad jie yra neklystantys ir jie yra tavo piliečiai, kurie už tave balsuos, taip, už tavo partiją. Tai šitoj vietoj aš gal sugretinsiu griežtai, makabriškai, bet yra teisybė. Toks požiūris ir sudievinimas ir neklystamumo vertinimas popiežiaus ir bažnyčios visiškai atitinka taip pat, kaip Rusijoje priverstinai dievinamas Vladimiras Putinas būdamas. Tai yra visiškai nedaug kuo skiriasi. Štai kodėl iš dalies jisai taip labai normaliai ir palaiko tą režimą. Va, čia esmė. O jums netrodo, kad dar gal yra ir kitas dugnas šitojs? Aš suprantu, ką jūs sakot, bet ir dalis, ką aš girdžiu Lietuvos piliečių. Iš tikrųjų, mūsų ta formulė yra paprasta. Pergalė daugiau niekas, Ukraina. Bet dalis piliečių mano, kad nu gal jau žinai gana, gal jau čia kažkaip susitarkim. Ir popiežiaus ta mintis, kad žinai, nu diplomatija, jėga negali būti, per daug žmonių kenčia. Ji randa dalyje mūsų visuomenės atgarsi. O politikai, ar kairės, gal labiau kairės, nes dešinės tai ten akivaizdžiai yra tos slinktis, bet kairės, jausdami, kad visuomeniai, nu, žinot, pavargo, neaišku, ko baigsis, čia vat ir popiežius kažką pasakė. Ir galbūt dėl to tas yra toks, žinai, vat, kaip tu sakai, neiškumas ir urmo reakcijų, vat, ar lėčiau, ar gal čia kažkaip tai. Nes aš iš esmės manau, kad iš tikrųjų Lietuvos žmonės palaiko Ukrainą, tyrimai rodo 80-85%. Bet ilgas karas, jis iš tikro daro tą nuovargį tokį žmonėm ir galvojimą, nu gal kažkaip tai, žinot, vis tiek kažkoks susitarimas, gal kažkokios paliaubos, gal jau gana, gal jau per daug nužudė, gal jau čia, žinai, sustokim. Ir man atrodo, tas vat, Vatikano išėjimas su šita vėliava galbūt randa atgarsį toj daly visuomenės, kurią politikai bando įsiklausyti. Problema ta, kad Lietuva puikiai žino nuoširdumą kabutėse agresoriaus, tos pačios Rusijos, kuris buvo okupantai ne tik dabar Ukrainoje esantis, bet mūsų šalies okupantai, kaip elgėsi su mumis pokario metais, pamirštame kažkaip labai greitai, nes per sotus, per geras gyvenimas. Jeigu mes dabar suvokiame, kad ir didžiuojamės, pamenat, kai vakarai rėkia ant mūsų, ko jūs čia isterikuojat, ko jūs bijo tos Rusijos, vokiečiai buvo patys pirmieji, italai tenais sustojo, prancūzai irgi vienoje eilėje, kai važiavo Sarkozy planą vežė į Gruziją, mesgi sakėm, jie čia nesustos, mes puikiai žinom. Ir dabar visa šita situacija, puikiai žinanti mūsų valdžia, mūsų, sakysim, tos buvusios okupuotos respublikos valdžia žmonės, jie praleido progą dar kartą pasakyti, popiežius šitokiu teigimu prašo pertraukos, čia nepaliaubos, tai pertrauka, kuri naudinga Rusijai, nes jie dabar gauna į kailį ir jeigu išlaikys tokį tempą, jiems bus labai labai didžiulė problema. Už tai patys Rusijai ir rėkia per savo propagandą.
Tiesiai šviesiai. Mesgi sakom, sėskim prie stalo, bet net jie atsisako sėsti. Ir aš, jie kalti. Mes užpuolėme, juos primušėm, nužudėm daugybę vaikų, moterų, žmonių, sugriovėm miestus, infrastruktūrą. Ir jie, matai, su mumis nesidera. Tai šitoje vietoje popiežius perėjo į aktyvų rusų, nepaliaubų, rusų atokvėpio lobizmo poziciją. Mm. Kremlius pagyrė popiežio žodžius. Ir... Bet Landsbergis ir mūsų urmas nepasinaudojo progą pasakyti, popiežius šitoje vietoje palaiko agresorių net neva siekdamas taikos, nes tokiu keliu taikos nepasieksim. Tai bus atodusis, jie susikaups ir vėl eis. O kai užims visą Ukrainą, tada ateis mūsų eilė. O taip ir bus, jeigu taip nutiks, nedaug dieve. Gal čia proga šiek tiek pasižiūrėti į veidrodį. Arūnas teisingai pasakė, retorika mūsų po Gruzijos karo buvo teisinga, viskas tvarkoj, bet koks buvo mūsų gynybos biudžetas ir ką mes dabar padarėm per 17 mėnesių, taip mes labai greiti priimti statymą dėl Drobesko, panaikinti pilietybę, tikrai čia niekam jos asmeniškai per daug negaila, bet dėmesio skiriam tam, Per 17 karo mėnesių Lietuva nesugebėjo priimti sprendimo dėl šaukimo pertvarkos. Pataisyti norėčiau, ne mes padarėm, Rusija padarė, o mes tiesiog ėjome pagal tos veiksmus, nes Rusija inicijavo, jeigu to nebūtų buvę, tai ir toliau prieš rinkimus būtų aiškinę, kad reikia, žiūrėkit, skirtant biudžetą, skirti ten lėšų tam ir tam, koks šaltinis, sumažint kariuomenės biudžetą, taip visą laiką anksčiau be būdavo. Be abejo, Arūnai, bet, pasižiūrėkim, dabar mes, mūsų valdžia, ne, didžiuojasi čia NATO lygių kažkur aukštas biudžetas, bet gal mes nelyginam, žinai, su Rusijos biudžetu, nelyginam su šaltojo karo metų biudžetu, būdavo ir 5-6% BVP. Ką pakartot noriu, dėl visuotinio šaukimo yra didžiulė, nu, apskritai dėl šaukimo yra bėda, kariuomenė nebesurenka tiek žmonių, kiek nori ir jau ne pirmus metus, praėjo 17 mėnesių politikai iki šiol 17 karo mėnesių sprendimo jokio nepriėmė. Priėmų sprendimą dar porą metų reikia kariuomenį įsivažiuoti. Ar mes patys šiek tiek nesnaudžiam, kaip atrodo tai situacija dėl šaukimo? Absoliučiai. Ir čia problema ta, kad visi būtiniausius sprendimus dabar atideda ateičiai, nes artėja rinkimai. Ir ta partija, kuri dabar paims tą dalyką ir įteisins, kad, sakysim, visuotinį šaukimą po vidurinės mokyklos ir panašiai, visi žino, kad to labai labai reikia ir anksčiau ar vėliau taip bus. Mhm. Bet dabar visi laukia. Palaukim rinkimai, nes, kaip sakoma, visus svarbius sprendimus reikia priimti iki kadencijos vidurio. Per porą metų iki rinkimo, paskui užsimiršta visi ir viskas kaip jau būna įprast. O dabar visi bijo. Bet palaukit, ta visa baimė dėl jūsų rinkimų rezultatų mes negalim pakišinėti valstybės saugumo. Ir šitoj vietoj man tai labiausiai ta reakcija ne tik politikų, bet ir kai kurių visuomenės veikėjų apie kariuomenę. Mane pribluškė, tai buvo. Austėja Landsbergė, ne? Na, nežinau, čia pagal tos žurnalistų kanonas, ar jinai yra viešas asmuo, mano nuomonė lyg ir turėtų būti viešas, bet kai jinai pasisakė, kad kodėl jos vaikai nesiruošia tarnauti kariuomeniai, pareiškė, kad ir aukštoji mokykla, universitetai irgi yra labai svarbu valstybei. Niekas neneigia. Bet pasakyti partijos, konservatorių partijos vadovo žmonai tokį dalyką, tu suvok, kad tu esi viešas asmuo, kurio nuomonės yra klausoma galų gale. Jinai rašo komentarus, turi savo skilti kažkuriam iš portalų. Vadinasi, jinai yra svarbi, jinai yra įtakotoje, influencerė, nekenčiu šito žodžio. Ir jinai leidžia sau pasakyti, kad, žinot, čia tegul eina šitų varguolių vaikai tarnauti, o mūsiškiai universitetus turi baigti. Tai mūsų sujungas sūnus vyresnėlis, jisai taip baigė, kaip sako, irgi prestižinius. Nežinau, ten Lico universitetas yra toksai ar nėra, bet jis baigė mokslas Jungtinėje karalystėje, grįžo, išėjo savanorių, užsirašė į šitą BMK, tą 9 mėnesių. Ir po to jis pasirašė kontraktą 4 metams ir dirbo, buvo profesionalus karys, dalyvavo ir misijose. Tai aš manau, kad vat, šitoks dalykas turėtų būti aiškinamas, o ne toks įstojimas. Landsbergių šeimos atstovė atsistoja ir pasako tokią nesąmonę. Tai galiu pasakyti, arba kažkas Landsbergių šitoje šeimoje yra blogai su vertybėmis, arba su kažkieno galva. Aurimai, ar turėtume mes spaust, žinai, politinius lyderius klausinėt dėl jų, žinai, šeimos narių, tarnauja, netarnauja, šiaip Amerikoje, tai labai svarbus dalykas. Nugi Anglijoje princus prisimenam. Taip, absoliučiai. Neminėkim Izraelio šitoj vietoj, nes ten absoliučiai. Izraelio moteris ir, nu, vis tiek Izraelis, man atrodo, ar 7-9% BVP gynybai, bet tai yra, nu, jau tokia kariaujanti šalis, daug metų viskas taip, bet... Nu,
žinai, aš taip įsivaizduoju, kad tie žmonės, kurie priima sprendimus, jie mato, kad visuomenėje nu, nėra tokio labai stipraus konsensuso tam, žinai, žmonės įvairiai vertina, kai ateina laikas paklausti, ar tu eisi ginti Lietuvą, nu, klausimas toks, žinai, žmogui suskamba, ar mano vaikai čia kažkur nueis ar ne, tai matyt, politikai girdėdami tą visuomenę, aš sutinku su Arūnu, kad iš principo žmonės, kurie pretenduoja jau aukštas politinės pozicijas, jie turi pavyzdį rodyti, nes nuo to priklauso žmonių pasitikėjimas. Visiškai ir tas pats, žinai, kaip sakai, ar būrai turės eit gint šalies, nu kažkaip žmogui, žinai, taip sako, kodėl tų vaikai neina. Ir tas klausimas iš tikro labai geras ir rimtas, ir jis turėtų būti užduotas, aš manau, tų pačių politikų vaikai ir ypač tie, kurie, žinai, gynybos biudžetas ten agituoja ir vis kiekvieną progą stengiasi primint, kaip jie gina Lietuvą, nu, kaip tavo šeimynoj situacija, aš manau, kad tą paklaus turėtum ir galėtum, bet dabar lankstina tengi kariuomenė ir trumpina ir tą manevringumą. Diskusijos vyksta dalykų. Virš metų. Nu, jaunimas daugiau. Nenori tarnauti, sakykim, tiesiai, šviesiai. Jaunimas aš kalbėjau nenori, su vienu generolu, gal neminėsiu pavardės, bet iš tikrųjų sakė, prasidėjus karui irgi matėsi tas kritimas, nu, bijo, bet dabar vėl buvo tas entuziazmas po 14 pradžios, po 14 metų pakankamai neblogai rinkosi kariuomenė, dabar vėl išsisukinėja, dabar neina daug kas, tas kitas visuomenės sluoksnis eina ir, nu, šiaip, nežinau, man tai apmaudu, gyvenam apie karą, save pristatom vakarų Berlynu, o toliau diskusijos įme, dar vat skaičiau dabar vėl toliau Kasčiūną su Nušausku, nesutarė kaip tą šaukimą reformuotai. Ar politikai iš tikrųjų šneka vieną, kad yra grėsmė, o grėsmės nemato? Ne tik politikai, žinau, kad politikai atspindys visuomenės, nes man, kai Aurimas kol kalbėjo, aš prisiminiau vieną siužetą, buvo padarę patys rusai ir taip išėjo, kad jie, kas ant kito sako, ant savęs pasisako ir jie darė tokį tyrimą, gatvėje kalbina Maskvoje, man atrodo, jaunimėlį, vyriškius, aiškiai šaukiamojo amžiaus. Ir klausia, ar jūs tikrai pasiaukotumėt už tėvynę, tikrai myli, o ką padarytumėt? Nu, sako, net numirčiau. Pasiruošęs žūti, jeigu reikia. Gerai, tokia duoda aplanką, tokį, sako, žiūrėkit, mes čia kaip tik užrašykit savo duomenis, nes mes kaip tik renkam, jeigu kas, mes jums paskambinsim. Ne, ačiū. Tai iš 10 visi 10 atsisakė užrašyti duomenis, kad jeigu kas, tai mes jūs tiesiog, jeigu nori numirti, mes tau paskambinsim. Ne. Net pasipiktino, kad tokie, sako, ką jūs esmėku, aš tu policiją jums iškviesiu, čia provokacija. Tai ir mūsų visuomenė lygiai taip pat. Kol nebus privalomojo, dabar, jeigu mes privalomojo įstatymo dėl šaukimo nepriimsim šitoj situacijoj ir dabar, mes jo niekada nebepriimsim. Nes jis dabar kaip niekada ir reikalingas. Priimt, padaryt nuolatinę tvarką ir nebekaiteliot. Viskas. Susitvarkyt. Dalis kariuomenės yra profesionali, kita yra pastoviai šaukiama, atnaujinama žinių, sakysim, arba pakviečia nuo 18 metų, 25 metų gali kviesti ten į mėnesio į tos vadinamus zborus, kaip anksčiau buvo. Tai ir ta sistema veiktų ir nebūtų jokios problemos. Ir atskirties nebūtų ir šiaip, nu, piliečių ryšys su valstybės stiprėja, sakau, pats į tą patį Izraelį nuvažiuoja ir čia dar turbūt svarbu paminėti, kad jeigu kviestum labai daug žmonių, tai ir tos specializacijos būtų kitokios. Izraelį nuvažiavau, lietuvis tarnauja, nu, su uniformas sėdis, sakau, nu, kaip ten tą papasakot apie tą kariuomenę. Ai, sako, žinai, mėnesį ten pabuvau kareivinėse, pamokino lovą pasiklo, davė pašauti, sako, šiaip aitišnikų dirbu. Man teko girdėti apie tai, kad daugelis šalių eina prie tos labiau tokios nacionalinės tarnybos. Ta pareigos kultūra tu gali atlikti ne tik su ginklu. Nu, yra žmonių, kurie, žinot, nu, kažkaip tai, vat, nu, negalėtų šauti kitą žmogų ir sako tą atvirai. Tai gul dirba su kompiuteriais. Va, taip, bet kompiuteris. Yra alternatyvi. Bet norint daryti tai priverstinai, padarom tą dalyką, kad tu privalai eiti į kariuomenę, bet yra alternatyva, bet yra prievolės atlikimas. Prievolė turi būti visuotinė. Ir viskas. Jeigu, tarkim, tu negali eiti fiziškai tarnauti į kariuomenę, medikai gali sakyti, bet jis gali atlikti alternatyvę tarnybą ten ir ten. Nes daugybė profesijų šitam kariuomenei reikalinga. Tie patys generolai pasako, iš tikrųjų, ką minėjai apie sveikatą. Pusę tinkamumas. Iš tikrųjų mažina tuos kriterijus, nes ant turniko kaip dešra kabo, nei prisitraukimo, nei nieko. Bet norint valdyti droną, turniko prisitraukinėti nereikia. Tai yra daugybė dabar naujų technologijų, kurioms reikia daugiau ne tiek fizinės jėgos, kas reikalinga mūšio lauke. Taip. Bet mūšio lauke, jeigu tu esi už kontaktinės linijos, tu gali valdyti dronus, kurie nepaprastai efektyvus dabar. Tai čia, dar daug politikų aš pabaigsiu dėl to, kodėl politikai. Aš manau, gilu
gilumoj širdies mano, kad nu, NATO, vat supranti, mus ištrauks NATO. Mes esam NATO nariai, stato man šito, brigada, dar kažkas ir na, eiti konfliktą su savo visuomenė, čia pavojinga, mane tas jaunimas, žinai, nerinks, nulinčiuos paskui, brigada lengviau bus. Galiu atsakyti, žinai. Vienos humoristinės dainelės, rašiau tekstą Žilvinui, kareiviška geroji, tikrai buvo labai populiari, ir ten tokia yra eilutė, eilutės buvo kiek. Mūs begalinė narsa priešas mato, o jeigu kas užpuls, apgintų NATO. Begalinė narsa mato. Tai tokia buvo savikritiška, savironiška situacija, bet visa savironija išgaruoja, kai tu matai, kaip tie žmonės kovoja, ir tai nėra kažkur, ne iš 45 metų antrojo pasaulinio karo kadrai, ne filmas, tai yra istorija, ir man, žinot, ta visa, jeigu kažką kam atrodo, kad tai yra žaidimai, arba dar yra tokių veikėjų, kurie įsivaizduoja, kad tai yra kažkokie pastatomieji siužetai, tai man karas Ukrainoje vaizdu, jeigu reiktų pasakyti, pamenat, tikrai matėt šitą nuotrauką, Bučioje nužudytos moters, kuri buvo kažkokia tenai, sakysim, ar plaukų stilistė, ar kas, jos ranka tik tais ir lakuoti ryškiai nagai. Vat man tai yra karo vaizdas, kuris man stojo. Man šis vaizdas yra karo beprasmybės Ukraino ir baisumo simbolis. Būtent tas. Ir gal politikai nesugeba paaiškinti vat, to esminio atgrasymo principo, kad į kariuomenę reikia eiti ne tam, kad su ginklu varinėtum ir kariautum, o tam, kad karo nebūtų. Iš esmės, kad karo nebūtų. Kad priešininkas, pamatydamas jo, vat, Suomijos tą variantą, vat, galvodamas, kad čia visuomenė yra... Šveicarijos galų gale. Niekaip tu jos nepaims, jis niekad nenorės jos pulti. Tai tik dėl to vat, labiau aš įsivaizduoju, kad tas paritetas, ten skaičiavimas, kas ten ką nugalėtų. Žiūrint į geopolitiką, kitos išeities kaip ginkluotis, mes neturim, yra dalykų, kurių nepakeisim slinkčių, yra ką galim pakeisti, na, yra Danija, Suomija, panašaus dydžio valstybė, susitvarkykim per dešimtmetį, duok dievę, jeigu turim tiek laiko, sustiprinam kariuomenę ir viskas, bet nuliūdna, kad rinkimai visgi neleidžia priimti svarbių sprendimų, negalima sakyti, kad nieko nedaroma, šis tas daroma. Ne pas mus vienas, pažiūrėkite, kokių nesąmonių dabar vyksta Lenkijoje toj pačioj, jie kaip ir artimiausi sąjungininkai, kaimynai tų pačių ukrainiečių, bet artėja rinkimai ir ten darosi tokios nesąmonės, kad prisimenu vieno savo dėsto frazę, mėno iki rinkimų išjung televizorių. Lenkijoje už pustrečios savaitės rinkimai ir aišku, ką pradėjo rūnai valdantieji pyksta su visais, su vokiečiai, su Briuseliu jau seniai, gaila dabar pradėjo pykti su kariaujančia Ukraina, Lenkijos premjeras čia prieš kelias dienas vėl leptelėjo, kad nebeleis Zelenskiui daugiau žaidinėti Lenkų tautos. Čia galima šiek tiek jau turbūt į folklorą nuklysti apie tą vadinamą lenkišką honorą ir besiruošdamas laidai, aš Arūnai pasikapščiau šiek tiek po Seimo archyvus, tau irgi. Ir aš buvau komunistas, gal atkapstis. Nebuvau. Kolegė patikrino. Bet iš tikrųjų, kalbant apie Lenkiją, su to vadinamo lenkišku honoru, kaip sakau, teko susipažinti ir tau, yra išslaptinti dokumentai, kurie anksčiau buvo slapti, tai tavo vizito atmintinė 2009 metais su amžinatilsi Lechu Kačinskiu su Seimo vadovais bai sustikęs, žiūrovimu visų pažindinsiu keliom citatom, kurios man užkliuvo, aišku, buvo spaudimo dėl švietimo, buvo spaudimo dėl žemės gražinimo. Labai įdomu buvo Bronislavas Komorovskis, paskui tapęs prezidentu, pasiūlė Pilsudskio gatvę Vilniui atidaryti, tai tokia replika, matau, Česlovas Viršienas replikavo paskui tai, kad užtenka tų Lenkų gatvių Lietuvoj. Lechas Kačinskis apie geopolitiką kalbėjo apie tą ir dabar gyvendinamą Lenkų idėją nuo jūrų iki jūrų, jo citata reikia su Latvijai, su Estais, su Čekais kažką daryti, tik tai būsim svarbus Europoj. Nu ir paskui Seime, matau, už uždarų durų, kaip rodo dokumentai, buvo šiek tiek įtampos. Pats pasakė, tikrai nebus taip, kad atvažiuojam atsiskaitinėti už namų darbus. Tada buvo vis tiek spaudimas dėl negražinto žemės, buvo kaltinimai, kad keičiama tautinė situacija Vilniaus regione ir atšoviai, kad nesam verti šitų priekaištų ir vyksta spekuliacijos. Tai išslaptinti popieriai, ką kalbėtų už uždarų durų, kaip reikia bendrauti su Lenkais? Nuoširdžiai. Problema ta, kad ir tada, ir dabar
yra likę dar to, sakysim, matyt, nuosėdų, bet nereikia kalbėti apie, tą, apie tai, ką jie ten sako arba pasako dabartinių laikotarpių, nes, žinot, jeigu mes rimtai vertinsime tai, ką jie dėlioja rinkimų įkarštyje, tai truputėlį bus neadekvatu. Čia lygiai taip pat, kaip objektyviai vertinti Lietuvos požiūrį į Izraelį ir Holokaustą pagal Žemaitaičio pasisakymus. Tai čia ne apie tai kalba. Bet... Tuo metu labai didelė įtaka turėjo šitiems santykiams ta pati Lenkų dabartinė rinkimų akcija, kaip ten vadinasi, nežinau, bet... Krikščioniškų šeimų sąjunga. Dabar taip, taip. Vadinasi. Aš ten, Tomaševskio kompanija. Aš kaip ir sakiau, taip ir sakau, tai yra atvirai nusikalstama organizacija, kuri veikia prieš Lietuvą ir jeigu teisėsauga norėtų tai įrodyti, tikrai galėtų imtis ir tai padarytų, bet matyti nenori. Tai va, tuo metu šitie visi dalykai ir klausimai apie lenkiškus užrašus, apie žemių grąžinimą ir taip toliau, tai buvo tos problemos, kurias Tomaševskio kompanijai ir tai partijai neva reikėjo labai aštrinti tam, kad savo turėtų elektoratą suvienytą. Ir tas problemas jie keldavo ypač per Seimą, nes jie turi ten dviejų parlamentų rūmus, tai Seimas konkrečiai jisai užsiima tuo, kad ten jie kūruoja Lenkų mažumų reikalus. Tai va ten ir buvo tas klausimas iškilęs. Ir dabar matome, kad ta problema jau sprendžiasi savaime teigiamą prasme, kodėl tai pirmoji tikrai teigiama kregždė, kad Lietuva sprendžia tas problemas labai labai na, teisingai linkme, tai yra rinkimai Vilniaus rajone, rezultatai, kai laimėjo vis dėlto nelenkų rinkimų akcijos ten tos, nelenkų partijos atstovas. O Lenkas, kuris yra iš Socdemų, Duchnevičius. Tai va yra jau rezultatas to. Ir tai yra faktas, kad tada, kai jie mus kaltino, bandė kaltinti, tai buvo absoliučiai neteisybė ir melas. Nes tie žmonės, kurie ir dabar daugumoj sudaro Vilniaus rajono gyventojus, jie pasirenka kitą, nes tai vykdoma valstybinė politika. Ir tai, kad iš jų atiminėja žemės, ar jiems negražina, arba užrašų. Viena iš didžiausių problemų, tai buvo keliama, kalbant ir su Komarovskiu, su būsimuoju prezidentu, Lechas Kačinskis tada nelindo į to visus dalykus, bet Seimo maršalka, ten va, tie, jų pirmininkai abudu, buvo lenkiškų pavardžių rašymas. Oi, ten buvo, nes... Tai buvo viena iš temų, kad Tomaševskis važinėdamas po Vilniaus, po Vilnijos krašto Lenkų vietovės, tą dalyką pastovė kaip neužgyvusi šašą krapštydavo, kad visą laiką kraujuotų. Nes čia jūsų lenkiškų pavardžių litvinai neleidžia rašyti, čiagi jūsų istorinis palikimas. Tai buvo nekas kitas, o kurstimas. Ir tai buvo kalbam apie negražintas žemės, negražinamas, apie dar kažką, apie užrašus lenkų ir lietuvių kalbom, nors dvikalbystė uždrausta ir taip toliau. Tai su tuo teko susidurti, nes tai buvo visų, sakysim, pirmininkų. Prezidentai matyti ten nelabai to dalyko išgirsta, bet visi pirmininkai, kurie atvažiuodavo, arba ministras koks vidaus reikalų, tai čia buvo jų ta giesmelė. Sarašiukas. Taip, bet po to, kai mes susitikom su lietuvių Seinuose, ten buvo lietuvių bendruomenės pirmininkas, jau tada Žečpospolita jų laikraštis buvo parašęs, nes mes po to jo atvažiavome į Seinus. Ir mes tai nesėdėjom, jisai atvirai atsistojo, paspaudė ranką, sako, aš labai dėkoju, nes jūs esat pirmas pirmininkas Seimo, kuris atvyko į Lenkiją ir pasakė tiesiai šviesiai, ką mes galvojam. Ir man sako, labai patiko, kad mes nemokinukai, kurie atvažiuoja pas Lenkus kaip pas mokytus, atsiskaityti už namų darbus. Mes esame lygiaverčiai strateginiai partneriai. Tai vat, buvo toksai susitikimas, buvo. Ir savo nuomonę aš esu vienam portale išsakęs apie jau mano minėtą vargšą Tomaševskį, tai mano jinai nesikeičia, juos nekartosiu dabar, bet manau, kad dar vienas žingsnis būtų, jeigu Lietuva nebeturėtų tokio gėdingo veikėjo savo europarlamentarų sąraše. Ir tai taip pat vėl rinkėjų valia. Aurimai, kaip tau visa atrodo situacija su Lenkija, Ukraina? Pats irgi bendrauju su Lenkų intelektualais. Nu, šiaip negražiai atrodo ta paskutinė situacija, bet aš tai, nu, kaip ir sakiau, kad mėno prieš rinkimus išjunkim televizorius, turbūt reikia laikytis tokios pozicijos, nes skaista. Aš suprantu, kad tos interesų grupės, kurios spaudžia Lenkų valdžią dėl savo sakykime, ar grūdų, ar kažko tai kito, jos spaudžia ir apklausos, kiek man pasakojo Lenkijoje, rodo
iš tikrųjų dalies vyresnės elektorato dalies tokia, nu, skepsi gal dėl to, kad čia, žinot, ar jaunų ukrainiečių privažiavo, ar dar kažko tai didelį kiekį ir yra to, ir pajautė matyt gislelę prieš rinkimus, o žinot, tengi tas skandalas su pasais prasidėjo, taip. Ten spaudimas čia iš visų korupcijos pusių. Skandalas ten. Nu, sakykim, tiesiai išviesiai, baimė prarasti valdžią dabartiniai valdžiai, nu, užpylė kis. Ir tada jau, žinai, nors aišku, ir Zelenskis, aišku, jungtinių tautų tribūnai ten mostelė irgi stipriai, kad, žinai, rusam dirbat maždaug. Nu, taip, irgi gal ta emocija lenkiška sukilo, bet ką aš dabar suprantu mūsų santykiuose, Rūnai, nežinau, juose gal mažiau dalyvaujat kaip valstybės pirmas ar antras ar trečias žmogus, bet tų akmeninių veidų, kurie vat, pasakojot būdavo prieš dešimtmetį, aš manau, kad dabar nelikia. Iš tikrųjų, nežinau, kam reiktų pasakyti ačiū, kad tie santykiai šiandien, bent lyderių, žinot, vat, tų vizitų dinamika didelė, santykių dinamika, kariniai ten, žinai, ryšiai, nu, Lietuvos, Lenkijos yra geri. Tai ir iš tikrųjų jau ne tas lygis, kai buvo, ten, žinai, man pasako iš derybų, žinai, sėdi akmeniniai veidai, tau kaip mokinukui pasako, ką daryti, jeigu nedarai, žinai, dar užmeta. Vienas iš tų buvo toks Radislavas Sikorskis, užsienio reikalų ministras. Taip, aš pažinau asmeniškai į Ameriką, jis buvau sutikęs taip, Radekas Sikorskis. Bet nesvarbu, kaip jis reaguoja ir kam galvoja dabar apie Lenkijos Lietuvos santykius, jis toks, atvirai šnekant, matyt, pajudais toks honoravas, jam ta, taip. Tie litvinai tokie, jam čia, nu kaimynai, nu ką darysi, bet yra ir geresnių kaimynų, gali būti. Bet man patiko, kad jisai pareiškė apie dabartinę įtampą tarp Lenkijos ir Ukrainos ir pasakė, kad taip elgtis negalima ir pasakė tiesiai šviesiai. Aš iš Radeko atsimenu, jis buvo atvažiavęs į Vilnių, nors buvo sakęs, kad nevažiuos į Vilnių, bet į daugia šalį formatą, nepamenu, ar NATO berods susitikimas buvo. Ir tada stovi žurnalistai, jisaigi Oxford, ar ne, baigęs. Puikiai angliškai kalbantis, aš jam uždavau klausimą angliškai, jisai Vilniuje atsakinėjo lenkiškai. Nes jisai Vilniuje atsakinėjo tik tai lenkiškai. Tai nes jis dirba savo rinkėjams, o ne tau, Vaidai. Jo. Jis dirba savo rinkėjams. Ir Lenkijoje, ir Lietuvoje prieš rinkimus eskaluojami tie vertybiniai klausimai, ne? Irgi dabartinė valdžia. Tu Ameriką pasižiūrėk. Abortų tema numeris vienas arba du. LGBT, tas pats ir Latvijoje, tarp kitko, nes irgi gyvenimo įgūdžių programa lygiai tas pats, aišku, pas mus tapo šiek tiek karikatūra dėl to Igno Vėgėlės paviešintos metodinės medžiagos apie plėvelį oraliniam seksui, bet... Kodėl tos temos, ar kiek lyčių klausi, klausiai, kiek lyčių yra, ar taip nori paklausti? No, sakyk. Oi, gerai, medicinos seksologo informacija tiesiog, socialinė prasme yra šiek tiek daugiau nei dvi, biologinė aišku dvi, bet nu, čia ta diskusija mes patys matom, kad jie irgi kaitina tą emociją rinkimai kažkiek. Ir žmonės nori matyti tai, ko ten nėra arba ne visai taip yra ir dramatizuotai. Nu, man asmeniškai, žinai, aš taip dar klausiu, tu suvedinėjau klausimą ir galvoju, vat, man asmeniškai iš tikrųjų geriau, kad mokytojas kalbėtų apie lytiškumą negu man namie. Aš nežinau, kaip Parūnui, vat, kai vaikam ten, žinai, pradėdavo klausti, tarp kitko žvejot važiavom pas patį į paberžę. Taip. Ir vaikas sako... Nu, kaip ten, žinai, kas atsiranda, sako, o žuvis irgi į ligoninę važiuoja. Ir tas pokalbis yra toks kartais nelengvas su 4-5 metų vaikų, iš kur vaikai atsiranda. Tai reikėjo pasakyti tiesybę, žinok, ne visur, bet šituose geruose tvenkiniuose žuvis vežamas į gimdymo namus. Bet iš tikrųjų tas, žinai, pokalbis, kai tu pradedi ten apie tai, kaip žmonės glaudžiasi, kaip ten kas atsiranda, man asmeniškai jisai yra, būna nelengvas. Labai graži knygutė yra, iš kur atsiranda. Nu, yra ir pasaulio sveikatos organizacijos tam puslapį yra, bet žodžiu, žinai, tie klausimai kartais jie netokie paprasti ir po trečio klausimo jau jisai būna vertas Nobelio premijos tas klausimas ir, žinai, galvoju, kaip čia geriau atsakyt, kad, nu, žodžiu, bet, jo, papasakojant, bet kartu ir ne... Žinai, aišku, kad politikai eskaluoja ir eskaluos visur, ne, bet o kiek yra tokio, nežinau, nuoširdaus, nebūtinai teigiamo ar neigiamo, bet nuoširdaus kažkokio tėvų noro, kad vat, valstybė per švietimą, per Stambulo konvencijas įmasi kištis ten, kur manau, kad vat, nereikia kištis, nes primeta pasaulėžiūrą, kuri gal mūsų šeimo ir giminė nepriimtina. Kiek yra tokio vat, nuo širdaus manimo, kad valstybė jau per daug lėtinas visur metą su pasaulėžiūra? Čia yra politikų iškraipyta, sakysim, žmonėm nuo širdžiai tai mažai rūpi, man atrodo. Taip, bet čia politikai paima tiesiog kažkokią ištrauką iš konteksto, tai yra dogmatizmas. Išima vieną ir ją vynioja, nors tai neturi nieko bendro su visu turiniu, iš konteksto negalima ištraukti. Ir kaip sakė
vienas iš, bent jau man, vienas iš lietuviškos klasikos, literatūros klasikos personažų, šitas Graborius iš Cvirkos Frank Kruk, nors pats Cvirka labai prieštaringai vertimas, bet jo tas Frank Kruk... Išdavikas buvo tam tikrai. Taip, metu. Taip, bet man tas Frank Krukas, iš tiesų jisai, kad Graborius darbas yra absoliučiai visą laiką paklausus, nes medžiagos nepritrūks. Tai perverskim tą patį dalyką ir lytiškumo problema, ir net dirbtinė arba netikra, yra amžinoji politikams pasimti šnekėtis. Nes mes visi esam lytiški, lytinės būtybės. Mes vyrai, yra moteris, ir apie tą dalyką labai nesunku yra sukurti baubą. Vienas iš baubų, kad net pats pavadinimas šitų visų marginalų, radikalų, net vadina gay-ropa, ne Europa, o gay-ropa. Net tų visų vertybių atėjimas, gazdinimas, kad dabar ateis, atims vaikus. Man tai panašu į Solovjovo, Vladimiro Solovjovo, to propagandono studijoje išsakomas mintis, vienas kažkoks Rusijos dūmos rezultatas, deputatas pradėjo pasakot, kad įsivaizduoja, Danijoje nusirito iki tol, kad yra, reiškia, zoofilų viešnamė ir ten galima ateiti užsisakyti ir prievartauti vėžlį. Ir tai eina per patį pagrindinį pirmąjį kanalą. Ir visi... Daug kas tiki. Ne? Tiki, tai jie tai tiki. Nu, čia iš tos serijos žydai geria žmonių kraują, kaip antro pasaulinio karo maždaug metu. Nu, irgi taip. Taip, va, tai, tas litiškumas ne tokiam lygmenį, kaip Rusijoje, bet atspindys va to dalyko gazdinimas Europa, tos vertybės. Ir yra nemažai žmonių, kurie tuo dalyko, nesakyčiau, kad tiki, bet jie bijo, kad tai nebūtų tiesa. Ir problema ta, kad, aišku, jų nėra dauguma, bet jų yra gerokai mažiau negu atrodo iš to, kaip jie reikia. Nes tie, kurie šiek tiek pasyvus, jie, ai, ką čia nusišneka, nesikišim. Nu, aš mediko paklausiau šią savaitę, sakau, koks yra procentas žmonių, kurie iš tikro jaučiasi ne savo lytį. Nu, sako, žinai, kad taip... Va, 0,0 taip, taip toliau. Va, tai yra aktualu žmonėms mažiau nei procentui. Bet mes padarom problemą už milijardus, kad tai yra aktualu vos ne kiekvienam. Tai kodėl? Mano... Už tai, kad spaudo parašo tokią neva sensaciją ir visi puola skaityt. Pritraukia ir tada atrodo, kad ta problema yra ne to vieno žmogaus, kuris taip. Aprašytas, bet tų visų žmonių, kurie skaito. Atrodo, visi čia puls lytis keistis kitą dieną, kai įstatymą priims. O problema yra kita, turbūt reali nepilnamečių gimdymas ir pastikrinau irgi prieš mūsų pokalbį statistiką, nėra gera situacija Lietuvoje, ta prasme, kad yra daug gimdančių nepilnamečių, ne taip blogai kaip Rumunijoje ar Bulgarijoje, bet daug prašiau negu Skandinavijoje ir Vakarų Europoje ir turbūt tai tik atsakymas, kad ypač turbūt kaimiškose vietovėse, bet ir kitur tas lytiškumo ugdymas yra... Svarbus, bet yra bendros švietimo problemos viena iš bėdų. Tikrai tai. Ir nespėja, man atrodo, ir nespės ta švietimo sistema, nes realiai vaikus auklėja internetas. Ir va tas, žodžiu, gerai, mokytojas ten jau ateis, žinai, tada, kai jis jau viską žinos. Ir... Aš prisiminiau dabar tiesiog, gal tą mokytoją girdės, aš noriu jos atsiprašyti, į mūsų 8 klasę atėjo, o mes buvom labai pasiutę tokie, šiaip, 8-tokai ir vėlesni, anatomijos buvo tokia vadovėlis, žmogaus anatomija. Ir tokia atėjo jaunutė, matosi, kad mokytoja, mes esam pirmoji jos klasė po šito pedagoginio. Ir atėjo, pradėjo kažką pasakoti, įžanga, kažkas iš galo. Tai mokytoja, gal atsiverčiam, pradėkime nuo tų galinių paveikslėlių. Ten, kur jau praėjus. Kur ten nupešti anatomija, vyriškų, moteriškų, lytinių organų. Gal mokytoja šitą praleiskim, pradėkime nuo tų galinių. Jis nurauda visą. Nu, mes tokie buvom šiek tiek, nu, aš įsivaizduoju, jauno žmogus atėjo čia tokie galvijai. Tai aš, jeigu matot arba pažįstat tą mokytoją, perduokit mano nuo šitą atsiprašymą. Gerai, dar viena tema, kuri Aurimai minėjai, žinių radijų irgi sulaukė dėmesio, tai yra kailinių žvėrelių auginimo fermų draudimas. Nuo 27 metų, tai palaipsnis, ten mokės kompensacijas ūkininkams ir tikrai gana audringai, bent jau mano laidoje aptarinio, kaip aiškiai matosi jaunos merginos ir moteris susikalė su vyresniais vyrais. Požiūryje tokia, nežinau, kartu ten miestas klausimas? Prieš kaimą, kartos moteris prieš vyrus, ar dar kažkas čia įvyko, bet susijungė, gavos trumpas sujungimas ir iš tikrųjų
tie žvėreliai, man atrodo, kad jie parodė vieną labai aiškią tiesą, kurią turbūt gali tie, kurie bando čia protestus organizuoti, irgi pasinaudot. Iš tikrųjų, hiperaktyvi bendruomenės dalis ginančių gyvūnų teisę žvėrelių. Iš tikrųjų, aš atsimenu, tarp kitko, prieš 20 metų pradėjau daryti laidas ir apie žvėrelius, apie gyvūnų teisės, apie dar kažką. Skambučių nebuvo. Dabar patikėkit, kolegos, vos tik tai pamini gyvūnai, gyvūnų teisės, telefonas raudonas, iš tikrųjų tai rodo, aš taip nemastęs daug, ką tai rodo, bet greičiausiai tai ir visuomenės vertybių kaita, ir jaunų žmonių gal netolerancija smurtui apskritai, gal tai nėra bloga tendencija, man atrodo visumoj gal gerai, kad mes taip humaniškiau žiūrim ir į tą silpnesnį žvėrelį, bet su žvėreliais, mes irgi su Seimo nariais prieš laidą kalbame, sako, nu kaip čia dabar tie žvėreliai vat, laimėjo, kas čia atsitiko, sako, nepatikėsi, paštai lūžo, individualus Facebook'e išsivystė toks didžiulis spaudimas, kad jau ten negalėjai nieko pasakyti prieš. Tai va taip ir laimėjo žvėreliai. Keičiasi suomai kenkščiau. Peticijos, elektroniniai laiškai. Aš pats matydavau individualus per Messenger'e eina ir tikrai ta grupė tokia, žinai, tokia audringa, emocionali ir viskas ta, kaip prispaudžia, tai ten Seime aš įsivaizduoju, kai užkrauna laiškus, nes ten Seimo nariai sakė, vakarais ten naktim rašo didžiausius laiškus. Sakė, Arūnai, turi nuomonę šitų klausimų. Kokia jie? Aš pritarčiau tiems žvėrelių gynėjams, jeigu paaiškėtų, kad visi 100% jie nenešioja iš gyvūnų odos batų, kitų dalykų. Aš nekalbu apie kailį, bet nevalgo mėsos. Visi yra veganai, arba bent jau vegetarai. Tai šitoje vietoje man šiek tiek yra dirbtinai sukeltas triukšmas ir Aurimui aš visiškai pritariu, kad labai yra aktyvi dalis, aktyvi ir ta, kuri gal ir šiek tiek į teigiamesnę pusę kelia triukšmą. Ir moka naudotis įrankiais, taip, visai socialiniais tinklais. Manau, kad didžiai daliai vis dėlto visuomenės tai yra vienodai. Yra pusė suinteresuota tie, kurie, sakysim, sako, kad na, kailė yra gražu, estetiška, nors dabar sako, čia negražu, bet, žino, tai tada gal reikėtų panaikinti ir visus Šventojo Kazimiero mūsų paveikslus, kurisai kaip karalius su šermunėliu mantija. Tai reikėtų tiesiog užpurkšti, uždažyti, kad nesimatytų, nes čia irgi, kaip sakyti, kailio žvėrelių galabėjimo kaip ir viešinimas, negali tai būti. Tai nereikia nueiti kartais į kraštutinimus, kas šiuo atveju buvo tikrai padaryta ir man tikrai tas triukšmas sukeltas skambėjo dėl gyvūnėlių visai kitame fone ir kur kas buvo svarbesnių reikalų, kurie parodė kur kas gilesnės bėdas, tai Šiauliuose ar Panevėžyje sumuštas mokinio mokytojas. Šiauliuose. Ir Panevėžyje perdurta peiliu mergaitė. Net ne mergina, mergaitė, 14 metų. Čia yra problema. Mes rūpinamės žvėrimis, šunimis, žvėreliais, katimis ir taip toliau. Viskas gerai. Tai užuojotos visi verti. Bet mūsų vaikai yra neapginti, kur kas baisiau, negu mes ginam tuos kailinius žvėrelius. Tai va, ši čia, man atrodo, kur kas labiau makabriška. Mes saugom tuos kailinius gyvūnėlius, kad jie nebūtų jų ir taip toliau. O savo vaikų mes nesugebam apsaugoti. Gyvūnėlius labiau mylim nei žmonės, ar kaip? Taip. Nes įstatymus mes priimam, o tai, ką mes gyvūnėliams saugoti, o tai, kas reikalinga priimti įstatymus arba bausmės didint, arba struktūras, sakysim, tas pačias pajėgas, galbūt reikėtų laikas, ko gero, pribrendo jau kurti atskirą policijos padalinį, kuris rūpintųsi konkrečiai šitomis problemomis. Per tas dvi savaitės, kol mes buvome išsiskyrę ir susitikom, paskaičiuokit, kiek buvo išvežtų kojomis į priekį jaunųjų narkotikų vartotojų. 4, jeigu aš suskaičiavau teisingai. Marijampolės atvejais iš vis tenais unikalus. Ir šitoj vietoj mes kalbam ramiai apie tai, džiaugiamės, kad mūsų vaikai keliauja anapilin, 16-mečiai, 14-mečiai badomi peiliais, 14-metis šoka, duoda į veidą mokytojui. O kažkaip tai, na, paskaitom ir paskaitom. Bet šita prasme man tas triukšmas atrodo šiek tiek nevietoj. Gali džiaugtis, kad nepriėmė, kad uždraudė nuo 27 metų žmonės, kurie ten turi tas fermas, investavo pavėdavos, nes taip pat ir Danijoje buvo uždraudė ir dabar atrodo baisu.
taps realybė, taps kasdienybė ir, viską, ir priprasim. Aišku, mes ir apie problemas dėl nepilnamečių narkotikų ir dėl švietimo šiek tiek kalbėjom praeitoj tinklalaidėj, nebijoju, kad grįšim ir prie kitų laidų. Abejingumas ar kitam kontekste, Aurimai, labai trumpai noriu, kad sureaguotum, ar jauti abejingumą Seime ir visuomenėje dėl to antisemitizmo gaivalo, kurį paskleidė Žemaitaitis? Nu, Žemaitaitis, kaip mano vienas klausytojas labai taikliai parašė, ima dugną. Taip, man atrodo, tiesiai šviesiai apie tai, ką jisai daro. Ta gaivalą, kaip sakai, imdamas ir mėgindamas pasinaudoti ciniškai vat, savo rinkiminiai. Dabar partija, kurie nežinau, ką darys su prezidento rinkimais, gal ir prezidentu panorės būti. Pareiškia, kad visuose rinkimuose dalyvaus. Visuose. Partija jų. Nu, gaus jisai balsų, manai, tas, nežinau, tik... Aš bijau, kad gaus. Ir dėl to gaus, kad, nu, to... Nu, nesinori taip sakyti, dugno, bet nu, jo yra. Aš, pavyzdžiui, laidą skambučių tikrai, ten su tokiom istorijom žmonės paskambina pagyvenę. Kažkas ten, atsimenu, žydė sėdėjo ant soliuko prie manęs ir pasakė, tu toks, tu toks. Mm-hmm. Ir galvoju, nu, dėl Dievo meilės, buvo prieš 100 metų, tu ten prisimeni, ką tau kažkas pasakė. Bet panašu, kad ta styga, jinai politiškai, va, Žemaitaitis pajautė, nu, reitingai jo, neblogi, augo ten truputėlį. Penketukė. Tai va. Jis pajautė, kad ant šito stygo žaidžiant gali pavirpinti visuomenę. Aš manau, kad jis tikrai dalyvaus asmeniškai tos neva partijos, kurią įkūrė vardu prezidento rinkimuose, vien tam, kad tai bus startas Seimui. Ir aš nesutinku su Aurimu, kad jisai ima dugną. Jis dugną pasiekė, bet dabar lenda į dumblą. Nes ten minkštas dugnas ir dar neaišku, kiek to dumblo yra nuo bet paviršiaus. Jo yra, Rūnai. Taip, jo yra labai daug. Ir tu, jam... Sąmokslo teorijom 40% mūsų bendrapiliečių tiki, kad tų tyrimas atskleidė. Tai vėlgi, dumblas, dugnas ar kas, bet jo yra. Ir plokščio žemininkų neįprastai daug, bet gal juos palikim kitai tinklalaidėjai. Aš manau, kad mes galėsim pasiruošti ne tik tos aktualijas aptarti pirmoji laidos daly po 2 savaičių, bet paimti tas kelias platesnės temas, tai nuo tų populiariausių sąmokslų, nuo plokščio žemių iki visų kitų, nes jų yra tiek daug, kad kartais ir tokie žmonės tai tiki, aš pamatęs sąrašą jau, kad ir net tų pačių, kurie Lietuvoje gyvena. Aš dabar nenoriu minėti, lauksim pavardžių kitoj laidoje. Netikiu, čia mokytojai iškrės, ar nereiks vyriausybės, ar atsilaikys ir nereiks čia aptarinėti kažkokių nuostų. Aš nežinau, iš tikrųjų tai, ką jie žada čia su tai žygiais ir dabar domino net matosi, ugnegesiai, slaugytojai kažkaip ant tos bangos, aš manau, kad čia neramios dienos ateina. Neramios dienos, tai ką, turim porą temų nusimatę, lauksim vėl klausytojų žiūrovų, jūs pasiūlykit mums temas, ką norėtumėte išgirsti iš Aurimo ir Arūno. Dėkoju jums už dėmesį ir iki kitų pasimatymų. Iki, ate. Iki.